Labas rytas, ponai ir ponios. Ką, šiandien pas mane jau gaunasi valandžio 9. 6 ryto 38 minutės. Ir 7 rytas 15 minučių yra paskutinis laikas, kada galima iššokti keltą. Taip, bet viskas spėjau, kol kas pagal grafiką. Čia netoli yra tas uostas centrinis, iš kurio išplaukė. Bilietuką turiu. Viskas gerai. Atsikėliau anksčiau. Pasipučiau padangas. Padangų slėgis buvo pakritęs iki maždaug 4,5. Tai vėl dasipučiu iki taip maždaug 5,1 baro. Tai jau jaučiasi kietumas. Tai smagiau ir tuo pačiu greičiau ir tuo pačiu lengviau. Rieda. Tai bandom nepavėluoti keltą. Aišku, išplaukimas pats tai 8,15. Bet kaip rašo deadline'as čekino, tai yra 7,15. Va ten mano keltas. Jop. Reikia iki ten dasibelst. Apvažiuoti visą šitą įlanką ir ten atsidurt. Vėl taksi. Ne, suprantu. Jaučiu kažkokią kitą vietą. Čia yra. Gal net ne čia priekio gali žvaigždės. Sunku pasakyti. Nu ką, palieku Wellingtoną. Sekantis jį grįžimas bus už kokių 2,5 mėnesių. Nu jo, greičiau gal 2,5. Tai vėl galės čia apsistoti ir pasimplai svadiniu, nes jau bus pietinė sala pravažiuota. Palaukit manęs, išplaukit. Turėtų neišplaukti. Dabar be 1,7, turiu 16 minučių. Wait for me. Nu jo, bus mano kelionės antrasis keltas. Saulė pakilo. Aurimas. Okay, that's your boarding pass? Yep. There is a bike stand just through that door there. Okay. And boarding will be around about 7:15. 7:15? Mm-hmm. Okay, cool. Thank you. Boarding passes. Nemačiau, kad būtų galima numesti lagaminus kaip oro uoste. Ir tada žmonės vaina ramiai į keltą. Vėl tada turbūt į tą patį čekiną, pasiema bagažą. Bliavas, čia iš tiesų pagalvojus ilga procedūra. Nu, šiaip jau pagalvojus. Išlipiu iš kelto, dar laukiu bagažo. Aišku, aš suprantu, gal kaip ir yra patogumas, nereikia su savim lagamino tasytis, jeigu esi be mašinos, o čia esi be mašinos. Bet iš kitos pusės, nu, termozė.
Man teko tikrai nemažai keltų paplaukėti ir Norvegijoje, ir Čilėje neteko, Indonezijoje. Tai dešimtims tikrai skaičiuoju. Kartais Norvegijoje būdavo per dieną 3 keltai. Jo, tai nesu matęs nieko panašaus, net jeigu ir tie jau tokie ilgiai keltai, kur irgi kelias valandas. Tai čia jau toks, jo, labai oficialiai. Turbūt mašinom yra tas deadline'as 7:15, o vat, tik tais nuo to laiko pradeda leisti pėsčiuosius. Viskas atskirta, viskas saugiai. Kiek ten medienos krauna. Kažkieno mašina važiuoja. Nu, nebūtinai mašina. Tačiau plaukus dabar jie plaikstytų. Nu ką, prieš 40 maždaug minučių išplaukėm. Tai dar tik visai šalia čia. Paliekam šiaurinę salą. Varysim pietinę. Į pikolo. Bet jo vėjas rimtas. Įdomus faktas tai, kad iš tiesų šitas keltas, šita distancija kelto nuo šiaurinės į pietinę salą traktuojama kaip vienas pavojingiausių persikėlimų. Pasaulyje yra
tūkstančiai keltų, bet būtent šitas keltas, šita atkarpa yra viena pavojingiausių pasaulyje keltis. Zelandija patyrė iš tiesų didelę katastrofą, jau moderniais laikais jį neklystų, 1968. Dar muziejai žiūrėjom su Paulium dokumentiką tokią trumpą. Buvo irgi realiai labai daug, net turbūt nesiskyrė nuo šito kelto. Ir buvo užėjo audra, bet tokia audra, kad net būtė vėjas iki 100 mazgų. Įsivaizduot, ką reiškia 100 mazgų. Tai jeigu taip labai grubiai, apie 45 metrai per sekundę. Wellingtonas buvo sulaužytas nuo vėjo, ten stulpai krito, namai birėjo ir laivą užpūtė ant seklumos ir jisai neturėjo ką padaryti ir galiausiai jį apvertė. Didžiuma žmonių evakavosi, bet vis tiek 52 žmonės žuvo, nuskendo arba hipotermija. Tai čia buvo tokia viena didžiausių katastrofų zelandiečiams. Ir, na, kokuo sąsiauris pavadintas Kuko garbei, jisai pirmasis, sakykime, mūsų moderniam pasaulį praplaukė šitą sąsiaurį. Tik tai jis netaip jau ir, nu, tas moderniai, tai turiu mintyje, kad tas įvyko 1769, kada jis praplaukė. Ir kom gal išskirtinis šitas sąsiauris, kadangi sukerta ir šalto vandens ir šilto vandens srovės, tai būna bangos iš tiesų labai nenuspėjamos. Ir labiausiai aštrios bangos būna tada, kada vėjas pučia prieš srovę. Tai žodžiu, šitas sąsiauris toks vienas pavojingesnių pasaulyje ir buriuotojai jį žino. Neradau informacijos, bet atsimu, kai buvom su muziejui, tai tenais buvo parašyta, kiek laivų yra nuskendę šitam sąsiauriu per paskutinius porą šimtų metų. Tai ten realiai kas metai po laivą. Tai ten, sakau, šimtais laivų yra čionais nuskendę. Prie pakrančių, prie šiaurinės pakrantės, prie pietinės pakrantės, prie pietinės pakrantės daugiau uolų. Jeigu valdo laivo nesuvaldo, kadangi tais laikais dar nemoderniais, kai nebuvo variklių, viskas buvo žymiai komplikuočiau buriuoti, tai jeigu užeina blogas vėjas, gali nesuvaldyti jachtos laivo ir tiesiog rėžtis į akmenis, tai labai labai daug laivų šiandien dugne stūkso. Viskas, atplaukėm, prisišvartavom, paliekam laivą. Ten dviratininkai irgi matau, dar krapštinėjęs, neskuba. Neaišku, dabar čia kokia strategija, ką pirma išleis, ar pėsčiuosius, ar kas su automobiliu. Teoriškai turėtų būti pėstieji pirmieji. Thank you.
štai, mažas Piktono miestelis. Netrodo piktas. Sini mersai. Subarikai. Ir tiksintis mano laiko, ne laikrodis, o mano dviratukas tiksintis. Ir paskui palei šitus kalnus, kol kas per juos kirs nereikės, palei juos keliukas viniosis. Nu, artimesni miestai. Christchurch'as 338. Toks jau didelis gan miestas. Kodėl man ši sceną priminė Back to the Future filmo trečią dalį. Reikėtų pažiūrėti. Nu ką, kilometras renko, judu link Blenheim. Jau 30 km, bet 7 iš jų yra dar šiauriniai saloj. O kas maisto vandens turi, tai jokios parduotuvės nestoju. Viskas kol kas gerai. Nu, šiandien gelbė vėjukas iš tiesų. Toks palankus visai pučia. Kalvelis, kalvelis. Tai pravažiuosiu šias ir paskui vėl įdėsim link vandenynų. Fainai, kad tokį buvo. Man keltas iš visų, sakykime, motorizuoto transporto priemonė yra pati tokia fainiausia, mėliausia. Kažkaip toks. Atsipalaiduoji, nori pakrenti, nori pavaikšti po laivą, nori lauką išeini, pasižiūri horizontą. Smagu. Vėjas nekuklus tikrai, bet gražiai kalnai atsiveria. Jau šistas. Jo, gerai, kad palankus vėjas. Bet su drono skraidyti buvo sudėtinga. Užsidėjau sporto režimą, tai skrido, šiaip jis skrenda ant
transporto apie 15 metrų per sekundę, toks greitis būna. O dabar prieš vėją, kai grįžinėjo, buvo tik 7 metrų per sekundę. Tai jau būtų slabdesnė baterija, tai kažkur būtų emergency tekę nuleisti ant žemės. Bet sugrįžau. Šiandien visai tikslas būtų pasiekti vandenyną. Būtų fainai. Prie jo pernakvot, žiūrėsim kaip seksis. Jau tam 8. Čia važiuoji į tokį keliu ir net užuodi laipsnius ore. Jo. Vinelis ore jaučiasi. Bet man atrodo, čia nieko nelikė. Nuskintas derlius. Jo, tuščia. Tuščia visiškai. Viena kieta yra padžiavus. Skanu. Vartinį užrakinti. Šiaip jo, nebloga vieta palapiniai pastatytis, jeigu taip žiūrint ateityje. Nes tarp tų vynogių juostų eilių vėjo nėra. Tai jeigu reikia užuovėjos, gali pasislėpti. Ką reiškia vėjas. Kiam 3 atsipūtė. Naujas kelionės rekordas. Šiaip buvo spidometras išmetęs ir 69, kad lėkiau. Bet kažkaip neužfiksavo. Užfiksavo šiam 8 ir 8.6. Tai čia mano dabartinis greičio rekordas. Lėma, aš galvojau, datemsiu gal iki 70. O dar geriau būtų iki 71, tada būtų absoliutus mano greičio rekordas. Gal dar bus progų, bet jau kai lėki šiam 9, jau smagu. Jau švilpė vėjukas. Kaikoura open, Christchurch open. Matomai keliai būna ir uždaryti. Dėl kažkokių priežasčių. Kafe. Ne, varau aš gal. Nestabdau. Saulė leidžiasi. Bet jau nedaug, 14-13 km iki vandenyno ir žiūrėsiu, ar ten realu permiego dėl vėjo, ar kažkur reikės pasieško dar. Ką čia mes turim? Turim geležinkelį. Uždara vandenyną. Čia panašu, kad žmonės gyvena. Jo, šiandien vėjas toks geras. Visą laiką nuo žemyninės pusės. Tai realiai man daugiau mažiau visą laiką nugara. Tai žiauriai smagiai. Todėl ir bangų nėra.
Pakankamai ramus vandenynas. Labai ramus. O, čia jau smagesni reikaliukai. Ai, kai buvau pirty, irgi vietiniai zelandiečiai užklausė, sako, where from? Skau iš Lietuvos, tai taip išsišnekėjom, žinai. Skau čia pas jūs gan griežtai, su tom palapinėm ir tais įstatymais, skau pilno ženklų. Sako jie, yeah, don't give a shit. Tiesiog statykis ir viskas, sako. Sako, jie čia prisigalvoja nesąmonių, sako, patys zelandiečiai statosi bet kur. Aišku, sako, svarbu nešiukšlinti, bet šiaip tai. Tai jau šiaip iš tiesų, va, tą patį sakė jau ne vienas zelandietis, sako, don't give a shit about the science. Niekam nerūpi. Aišku, aš suprantu, va, yra ženklai nekurianti laužo, nes čia tikrai, kas liečia gaisrus, tai jie jau labai griežtai rimtai žiūri, plius tintum, jie tikrai viskas išžiūrė, atrodo ir sausa, ir čia užkurti nebūtų labai sudėtinga. Jo, tai kas liečia laužų įstatymą, tai man kažkaip suprantama ir pateisina. Bet sako, dėl tų kempinimų, tai sako. Sako, tu dar su dviračiu, tai iš visų. Super. Ta-da-dam, ta-da-dam. Dangus gražus. Vakarėja. Jo. Bet dar nėra taip tamsu, tikrai. Dabar kiek? Truputis po 5. Tai už pusvalanduką, tai pradės stipriau temti. Tai turiu labai gerai iš tiesų. Šiandien susisukau. Turint tam niekaip dar užtrukau 3,5 valandos kelti. Tai rezultatas neblogas. Spastai. Jo, šiaip iš tiesų buvo toksai viena patalpėlė muziejų, kaip buvom su Paulium. Kokie buvo gyvūnai įvežti į Zelandiją, ko nebuvo Zelandijoje, tai tie patys triušiai, žiūrkės, balandžiai, elniai, kas dar ten, dar kažkokios smulkmės. Kas iš tiesų, nu, nieko gero labai ekosistemoje Zelandijos netnešė. Žiūrkės viena problema, triušiai kita problema, viską greužia, viską naikina ir prasme, parazitai. Aišku, ten gal koksai elnės, tai sakykime, gal kaip jis ir taurus gyvūnas ir nieko blogo nedaro, bet vėlgi jis gal kažkieno maistą valgo ekosistemos ir kažkas šiandien, kuris jau gyveno visą laiką Zelandijoje, nebetenka to maisto ir irgi gali išnykti. Nes realiai, kaip ten rašė, nuo žmogaus atvykimo į Naują Zelandiją jau išnyko 55 gyvūnų rūšys. Tai faktas, ir žmogus prisidėjo ir prisidėjo invaziniai va šitie visi gyvūnai, gyviai. Tai, nu, yra va tokia, sakykime, to kitokia pusė tos ekologijos ir gyvūnijos. Labai ten iš tiesų, kur labai nusimėsiu palapinę, arba jau akmenis, arba labai tokias biris kalda. Tai tiek to. Radau čia tokį plotelį. Truputį žolės, truputį skaldos. Bet fainai tai, kad iš palapinės vandenyną matysiu. Tai tas kietai. Reikės palapinę statyti tokią kryptimį, nes iš ten vėjas, tai bus gerai. Čia mesiu, biškiai, žolytės. Jokių spigliukų nėra kaip ir. Nu ką, šiandien 9.4, tram 9. Kas fainai ir įdomu, kad turiu ir Skandinavijos, ir Indonezijos, ir dabar Zelandijos skaičius, tai
įdomu sulyginti, kaip važiuodavo prieš tai ir kaip dabar. Čia yra Skandinavijos skaičiai, tai pavyzdys, aš dabar čia yra Zelandijos skaičiai. Tai Zelandijoje va dabar pasiėmiau, 29 dieną buvo mano prieš ilgai laisvadienį, numinta 2102. O Skandinavijoje 29 dieną turėjau 2073. Tai iš tiesų labai panašus skaičiai. Nu, paskui, sakykime, šiandien jau 32, tai 2196 dabar turiu savo sąskaitoje. O Skandinavijoje 32, 2333, tai irgi pakankamai panašiai. Bet vėlgi yra tam tikri skirtumai, kas lemia. Kartais ne visą laiką tavo fizinė, kažkokia moralinė būklė lemia tą. O tiesiog gamtos faktoriai. Pavyzdžiui, Skandinavijoje jau čia nais buvo už poliarinio rato, tai dienos ilgesnės, tu gali ilgiau minti ir visai kitaip jautiesi. Paskui čia žinau, kad tuos du laisvadienius ėmėjau dėl to, kad mano kompiuteris užlinko. Ir tada Suomiai turėjo pirkti naują kompiuterį, tai ačiū jums, nes tada labai daug sekėjų prisidėjo finansiškai ir irgi tiesiog iš tų pinigų va greitai surinkau. Užsakiau kompiuterį ir jisai per porą dienų atkeliavo į parduotuvę, nusipirkau ir toliau atėsiau kelionę. Tai tokie va dalykai buvo, dėl kurių irgi turėjai imti laisvadienį, kad tiesiog sulauktum. Tai jo, bet šiaip matau, kad skaičiai visai panašus. Ir turbūt esminis faktorius tai yra... gal reljefas. Turbūt reljefas yra esminis faktorius. Čia buvo kalniukų. Ir čia yra kalniukų, tai kaip ir panašu. Po truputį skaičiavau kilometrus, laukiam 3000 ir jau sutiksime rytoj. Žiūrėsime kaip čia orelis, bet pažiūrėjau, kad šiaip turėtų ryt ir po ryt pūsti panašus vėjas, tai vėjukas turėtų būti į nugarą. Super. Okay, bičiuliai.